ir Veterlio kampas, Tumberli stabdo. Jis sakė, kad Porsche bus prie Vilterno ir Veterlio kampo. Jis čia. Tu mane maustai? Vilterno 9024. Ką, šitas? Pasimsiu įrankį. Kipai, jis mūsų neapmovė. Kipai, tai ne įrankis, tai plytgalis. Kipai, kam tau plyta, girdi? Galim geruoju užsakyti vietas kalėjime. Surask numerį. O, šūdas. 42850. Paskubėk. Greičiau varom iš čia. Kietuolis atsirado. Tu mušį atvežiai, dabar būk toks malonus išvežti. Palauk, tu juk to nedarysi. Baik. Greičiau. Čia tau ne kinas. Greičiau.